susitinus iš šipsuoti paskutinį kartą. Paskutinį kartą parašyti. Šypsena, nes man atrodo, tam keli šypsenų nebeišvysime. Nu, vairuojam. Praeisiu, grinai. Eik, jau baisumas. Nieko nesuprantu. Aišku, nakus. Nu jau man šalta. Taip, iš Lietuvos reikia dar. Čia jau nieko nebereikia, žiūrim, kas bus. Dar nieko, bet rasa ta dobė, kas laukia bus, aš nežinau. Pailo, pailo! Ką tai reiškia? Eik, ne. Ką dabar daryt? Vat ir į priekį gerai, kad nėjom. O tu... Nu ir... Baigia! Pedal front, pedal, pedal front! Jei, jei, jei! Everybody, pedal! Tai ką dabar daryt? Ir ką daryt? Taip, tu kaip jis trumpai ir ta dobė baisi galvau žiauri bus. Bet gerai, ne? Ką darom, einam dar, ne? Einam jau, mamai. Sakyk su irklų visu. O tai mūsų negali pavežti? Kaip pavarė? Net neapsivertėm.